Drugordovas. Šiaip netaip išsaugo Kamlys prieš Osvaldą Liusevičių. Koks perdavimas. Drugordovas. Adamui Lapetai ir gražus dėjimas iš... 56% dabar irgi nedaug prastėja. Deividas Loganas išrašo antras togas šiose rungtynėse. Rokas Gidraitis priekyje teda iš viršaus. 86-61. Laiko, Corey Fisheris. Vienas pakabina kamuolį Drugordovui. Puikiai dabar situaciją įvertina Corey Fisheris. Lietuvos ryto komandos. Sunkio krašto dėjimas į krepšį ir minutės pertraukėlės prašo Alba. Vėl ir paskutinė. Atsakymui, Chimki atsakymui laiko bus. Vėl pakabina kamuolį Corey Fisheris ir šis duetas. Fisheris su Gordonu kūrė. Jau antrą fantastišką epizodą pirmoje rungtynių dalyje. Išmuša kamuolį. Būtų kokios nors netikėtos penktosios pražangos. Deividas Loganas meta labai sudėtingą metimą iš trijų taškų zonos. Kokį metimą pataiko Deividas Loganas. Kuoti ne tik tai aikštelėje, tačiau ir pozicijose. Ulenas iškišo gerą kamulį dabar Sokolovo ir kaip gesinamas Sokolovo metimas. Greita Lietuvos ryto taka. Ir... Apie šios komandos pajėgumą. Koks dėjimas į krepšį! Aiktų katų kaip įdomiai. Corey Fisheris pakapina kamulį. Ir dar kartą bum! Įprasta, Deividas Loganas nežaidė ir jau turbūt rasiai galime sakyti nežais. O čia gražu. Corey Fisheris Drugordonui. Na, Drugordonas primena, jog tai jo brolis skraidė. Laiko dar į valės, apsigina Lietuvos rytas. Dabar jau Gudaitis išmušo kamulį, Rokas Gedraitis pasileidžia į priekį, kalą kamulį iš viršaus per Michael Eriką su pražanga. Štai toks Artūro Gudaičio. Perimtas kamulys ir Roko Gedraičio dėjimas į krepšį. Na, kad Rokas Gedraitis moka skristi. Stojasi Vilniaus Siemens Arena, Deividas Loganas su kamuliu, 6 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Loganas prieš Novelį Bungų Kolo. Loganas likus sekundei meta sudėtingą metimą ir pataiko Vilniaus Lietuvos rytas. Iškovoja antrąją pergalę Europos taurėje. Deividas Loganas palaidoja Maskvos ryties Chimki komandą. Ir dabar šiuo epizodo vaizdo peržiūrėtas...